Laidą Vienam gale kablys remia Larus. Sveiki visi žiūrintis laidą Vienam gale kablys. Nu ir žiemą turim, ar ne? Ui. Žodžiu, šiandien mūsų tema žiemos ešeriai, kurie visai nekimba. Keičiam jau 3. vietą, aišku, aš apie tai jums papasakosiu viską mūsų laidose. Kaip matot, čia kas vyksta chaosas, tai įsivaizduojat, kiek jau gumų yra išbandyta. Nerealu. Laimikiai, aišku, yra. Apie visą tai vėliau, bet duodamės tai kaip išprotėję. Krantinis džigas šiandien kol kas toksai. Gali būti, kad tik išaus vakare. Nu, žodžiu, apie tai aš jums viską papasakosiu, bet kaip supratote, rankose spiningas, įvairiausi guminukai, įvairiausios sistemos ir bandymas pagauti žuvį. Tai bandysim šiandien pagauti vieną kitą ešerį, apie tai jums papasakoti. Aba, yra, prie žalyčių. Ojojoj, didesnį ešerį korsakas pagavo galų gale. Tai tau šios dienos banginis. Va, riežuotas piktas. Kaksai. Juhu! Yra. Siaubiakas. Kas čianai? Kas? Tokias lėkiuko. Toks zažariukas. Ai, visa ta senvagė. Ten pagau vieną normalesnį ešerį, bet gerai, kad yra kolega Alikas, su kuriuo mes šiandien davėmės visą dieną ieškodami ešerių. Mes dažniausiai pasiskirstom dviese, kai einam žvejoti. Ir Alikas čia rado žuvytės. Sakė, labai nedidelis būrelis, bet yra. Tai aš atlikiau į kitą pusę senvagės. Ir žiūrim, kas... Apa, yra! Va, vieta svarbiausia yra. Aš toliau. Su žaliem, žalės įlymė. Bet ryja, tai godžiai, bet ir maži. Oi. Ryja godžiai. Nu, atsiprašau, bet, žinokit, šiandien, kaip sakant, ir tokios žuvis gerai. Keletą žuvyčių pagavom. Kol kas veikia apatinė. Aš kai visą laiką gaudavau savo tą sistemėlę vadinamąją apačioj džigrygas, o viršui dropšotinis kablys ir čia ant to dropšotinio ir ant apatinio keičiu, nes reikia, aišku, rasti, ką nori šiandien žuvis. Svarelis nedidelis, nes minio senvagiai nėra čia per daug gili, čia apie 3,5–4 metrus. Ir o tokia visa sistemytė graži. Kartais padeda ir viršus. Opa, yra. Yra. O, nedėdukas, bet dabar ant viršutinio, aš taip supratau, kad jis jau užsikabino. Ateik. Nu va, ta dviguba sistemėlė ir leidžia gyvenimą gyventi. Kaip sakiau, kad tokios žuvis visieną geriau negu sėdėti namie, ne? Pokšt, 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 pokšt. Ešeriukai.
Viršutinis magvagiukas veikia. Sakau, apie masalus dar pakalbėsim. Oi, vis viena smagi žvejyba. Bet kokia atveju, va tokia žvejyba geriau negu namuose. Po truputį įrėmės. Tas įrėmasis toksai, aišku, žiemą, jeigu čia vat būtų žiema ir jeigu būtų ledas, tai čia būtų žiauriai didelis kaifas. Žinot ką? Va dabar aš jūs paneruosiu ir įdėsiu, pernai metais čia buvo ledas. Ir pernai metais mes žiauriai gerai gaudėm ant ledo. Tai labai nepykit, minutėlė tokia, 1,5 minutės šou, kaip va čia va, būtent minijos senvagiai pernai kaip buvo šalį. Aš žinau, kad mane primušit, bet visiems pažiūrėkit. Nu va, kaip norėčiau, kad tas ledas būtų buvęs, ne? Visi mes norėtumėm, kad ledas būtų. Nu, bet nėra. Nu, tai vat būna tokių žiemų, kad visai nebūna ledo. Nors šiaip Lietuvoj visiems kažkur tai būdavo, dabar tai toks nulis. Sako, kas 8 metus būna tokios žiemos. Nu, sako. Ai, nepakirtau, atsiprašau. Gerai, kol aš išmoksiu gaudyti šiandien žuvį, tai jūs pasilsėkit. Ar ne? Ir susitiksim po pertraukėlės. Sveiki sugrįžę žiūrintis laidą Vienam gale kablys. Nelengva žiemos spinigavimas nuo kranto. Svarbu, kad žuveliokai kimba. Mes tikrai šiandien su Aliku turėjom nelengvą dieną ir dabar tik tai vakare iš tikrųjų radom kažkokią tai žuvį, kurią jau įdomiau gaudyti, ar ne? Nes nu bent jau yra kibimų. Tai ką mes darėm? Mes iš ryto važiavom į Dreverną. Čia toksai Drevernos ostelis yra visiems puikiai žinomas. Tai tenai turėjom po keletą kibimukų, vaikščiojom, ten ieškojom, mėtėm. Man atrodo, Alikas pagavo kelis ten super mažus ešerius. Ir mes nusprendėm, kad baigiam tenai. Ir nuvažiavom į Šilutę. Šilutėj, ten yra šyša ir tokia nedidelė įlankėlė. Tai to įlankėliai susirinkę visi Šilutės žvejai, kurie dar nori šią žiemą žvejoti kažką tai realiai. Tai mes ten pasitrynėm, pamatėm žiauriai gražų katiną, kuriam aš pabandžiau sušerti ešeriuką. Nu, žodžiu, Šilutės katinai tikru kitą žuvį valgo, ne? Žaidimukai. O, šerdys. Ne šerdys, starkis. Starkis, kada nors bus didelis. Bet va, kažkaip jie gyvena čia, Šyšos upiai. Užaugs iki 3 kg ir tada užkips. Pagavom tenai po keletą nedidelių ešeriukų. Aš starkiuką kažkokį pagavau, bet matėsi, kad irgi reikalas toksai miręs, nes plotelis, kur susispaudė ešeriai nuo srovės, toksai 50 ant 50 metrų ir iš anos pusės mėto, iš tos pusės dar 2 su dugnyniam, žodžiu, pravedimų ten protingų neišėjom pravesti. Ir tada mes nusprendėm atvažiuoti į Minijos senvagę. Anoj pusėje, ten prie tiltelio, aš paieškojau žuvytės
Kaip matėt, pagavau keletą ir va čia Alikas rado tokį, bet aišku, nedidelis lokalus susibūrimas to ešeriukų. Tai čia toksai va ir dirbė ant to ešeriuko, va po truputį. Alikas sakė, jis dar va gal kairiau paieškos, gal šiek tiek atsiras žuvytės daugiau. Nu, ta žiemą, aišku, gaudyti nėra lengva. Tai papasakosiu apie masalus, papasakosiu sistemėlį jau mano matėt. Nieko ten labai protingo nėra. Tai pabaigsiu šitoj vietai, nes liko gerą valandą gaudyti. Nebent Alikas, aišku, vėl kur nors nueis ir ras būrį žuvų. Žiemos variantas ir pravedimas. Žuvį mes paduodam labai lėtai. Žiūrėkit, ką aš darau. Lengvas prasukimas, nuo dugno pakelimas ir va toks švelnus palingavimas su ilgesnė pauzė. Vėl pravedė, vėl piu. Ir netgi pauzytę galim palikti iki kokių 6-7 sekundžių, nes būna, kad žuvis paima visai ant stovinčio, tiesiog kai sujudėjus, atėjo, įsitraukia, bet jis nieko nedaro. Jūs jaučiate jį, kad jisai, nu, vat prie kelimo jūs jaučiat, kad yra svoris, vadinasi, jau žuvis įrijo, nors jūs negavot jokio smūgio per nagus, dar kažko. Tai tiesiog va tokia nesąmonė gaunat. Opa, yra! Va, ant pauzės laikymo viskas ir įvyko. Juhu, ant apatinio. Ant džigrigo. O kokį suėdė. Aišku, jūs neįsivaizduokit, kad žiemą galim rasti tų ešerių labai daug. Taip nebūna, nes vat ir jeigu pastebite ir Facebook'e, mano draugai socialiniuose tinkluose irgi vat, kažką tai veikia, žuvauja, bet irgi tą patį sako, jie gaudo iš valčių, ne nuo krantų. Bet sako, kad lygiai tas pats, kad žuvų didelių koncentracijų nėra. Vat kaip lygiai taip pat kaip ir polediniai žukliai. Eini, grėži, radai 1, 2, 3 ar ne, vėl grėži, tai ir dabar irgi lygiai taip pat. Atradot kažkokį taškelį, galit pagauti 5-6 žuvis ir jos iš ten dingsta kažkodėl, tai neaišku kodėl. Tiesiog, kaip jau sakiau, gilmačiuose, echolotuose mano bičiuliai randa vat, būrelį, sako, yra kokie 7-8 ešeriukai, stovi, užkimba, iš jų 1-2, kiti nekimba ir vėl plaukia ieškoti. Tai tokia ir žvejyba, kad irgi eini, ieškai, kur tos žuvis gali būti, ką jos gali daryti. Tolimi metimai, kad kuo ilgesnis tas lėtas pravedimas gautis, kad kuo ilgiau galėtumėt jūs išdirbti. Vat būtent tokia ta žvejyba ir yra. Ir aišku, masalai, turbūt, pavyzdžiui, džigrigui, kai dabar apatiniai yra masalai, ir kaip ir magvagai, jie yra labai neaktyvus iš tikrųjų. Maži, neaktyvus masalai. Tai apie juos pagrinde Sexy Impactas mano vienas numeris, Live Impactas, magvagas, va toksai kaip viršutiniam tinka. Aišku, galim ten babkas visokias dėlioti, dar kažką tai, bet idėja, kad masaliukai turi būti nedideli. Tuo aš apie masalus, pasižiūrim juos, kad maždaug orientuotumėtės. Viskas tinka, kas yra neaktyvu žiemą. Aišku, tradiciniai mano mėgstami masalai, ar ne, tai Swing Impactai, Easy Shaineriukai, bet vėlgi pastebėjau, kad norint pagauti didesnę žuvį, kad ir žiemą vis dėlto nereikia labai smulkintis. 2,5-3 colio guminukai yra pats tas dydis, jeigu kalbėti apie Swing Impactus. Tai va tokie kirmeliukai, nėra jie maži, ar ne? Atpuikiai taip pat tinka ir trejetukai, Easy Shaineriai, jau žuvytės formos. Labai aš nesimažinu, iš tikrųjų, kažkaip tai tipo va tokio. Jeigu čia mes kalbam apie tradicinius masalus, tai yra Swing Impactai, Easy Shaineriai. Bet žiemą, aš sakau, visi šitos keitechus žino. Bet tikrai keitechas turi labai daug įdomių variantų neaktyvių masalų.
Tai va, seksi šedai, su kuriais aš mėgstu gaudyti. Tai va dabar, kur gaudau. Jie tokie plokšti, su odegėlė, jie neturi tokios super vibracijos, neaktyvus, kas ešeriui yra iš tikrųjų visai neblogai. Live impaktai, tokie va kirminukai. Ogi šrimpai, va tokie va. Matot, viskas va tokio, nėra va tokių super aktyvių odegų, aš mažai gaudau su aktyviom odegom. Dropshotiniai va, odegytės tokios. Žodžiu, variantų tikrai yra daug ir kaip matot, sakau, kai teka mes žinom kaip tik tai vienas, ar ne, tenai zišaineris, bet iš tikrųjų jie daug daro ir rytis daug vežo pačių vairiausių masalų. Viršutiniam aš visą laiką naudoju tuos vasliekučius, galite apžiūrėti, kaip tai atrodo. Ir iš tikrųjų jie smagiai ir įdomiai veikia. Tai neusiciklinom ant vienų masalų, pasieškom masalų, kurie yra ne super aktyvus. Ir viršų, ir apačiai. Ne žema, kaip ir pasakau apie pravedimus, taip ir apie masalas, neaktyvumas. Dabar tai yra esmė. Tai va. Gerai, einu aš dar pamėtysiu, noriu pagauti keletą žuvų, nes va, tas vakarėlis, saulytė taip išlindo, atrodo lyg tai super ir pažiūrėsim, gal dar pavyks pagauti kelias žuvytės. Norisi vis vieną tokį bimą. Opa. Nedidelis, bet aš vienas yra. Nu vis vienas smagu, tik tokai, kai nėra ką veikti, tai nors tokie džiugina. Nedidukai. O, viršutinio. Nu va taip, va, kartais ir padeda, nors kibimų gauti, ar viršus, ar apačia. Juhu! Sagero, mazgis, melsvas. Alikas turi, užžiūrėk, viskas, vakarinis įsijungiau, opa, irgi gražus. Uhohoho. Na, aišku, va, nu gražus, ant geltono, naglo tokį. Nu va, kaip sakiau, kad ešeriukų reikėjo ieškoti, Alikas nuėjo čia va kairiau šiek tiek. Čia lyg apsiramino, bet aš sakiau, kad pabaigsiu čia. O va, Alikas nuėjo vėl rado keletą žuvyčių, irgi sakė, nėra labai daug, bet keletą žuvyčių gražių pagavo. Nu, vadinasi, reikia judėti, kaip ir sakiau, kad jie nėra tokių, kad susibūrė į vietą didelių būrių būtų, ar ne? Kažkiek, kaip pasakojau, čia pabarstyta, čia pabarstyta, čia pabarstyta. Ir jau ta krantinė žveja jau kojas maitina. Reikia eiti ir ieškoti, bet svarbiausia, kad kimba. Tai yra fainai ir va, vėlgi šiandienos masalas toksai neaktyvus, seksi impaktas, labai teisingas masaliukas ir puikiai dirba. Tai nėra čia ko galvoti. Dirbam toliau. Opa, yra geras. Natūraliai, žinok, viskas. Napadienį взял. Yra geras, žinok. Čia jau toks net su patraškėjimais. Ojojoj. Ateik. Vakarinis, reikia visą dieną išlaukti. Ateik. Oho, čia tai ešerys. Va tokias ešerys galim pasakyti, kad pabaigė visą dieną. Užskaitom, kilas. O čia tai arklys. Koks senolis, ką? Juhu, fainas.
Senukas, toks visas apsibraižęs, žiūrėk. Jisai kažkur prie kelmų gyvena. Jėzus, kokia grožė žuvis. Aišku, galėtų būti netoks apsišelpetojęs visas. Bet dydis geras. Džigriugiuką vasarijo. Sąžiningai viskas. Šitie man seks impaktai, man tai tokie jie kažkokie žiauriai geri. Aš apie juos jums papasakosiu būtent džigrigui. Einam, paleisim tą deduką ir tęsim mūsų žūklę. Nors aš sakau, jau viskas. Užsiskaito man tokia žvejyba. Čiau! Nu va, po tokia didelė ešerio, aš galvoju, kad dar pilnai nesutemo, galiu su jumis atsisveikinti. Žvejyba buvo sunki, kaip matėte. Turėjom daug pravažiuoti, daug paieškoti, nu bet va šita žuvis, jinai tiesiog kompensavo visą tą dienos darbą. Nedažnai tokių pasitaiko, ar ne, ešerių, toksai rimtas, apsamanojęs bernas. Tai labai ačiū Alikui už kompaniją. Kaip matėt, masalus mes bandėm begalę. Visos dėžės atidarytos, bet seks impaktas vis dėlto buvo ta dienos paslaptis, kurios šiandien mums reikėjo. Tai viskas šiandien. Ačiū visiems žiūrėjusiem. Už savaitės vėl tęsim savo žvejybas. Ir kaip suprantate, tikrai ne ant ledo. Pribastysim kokių velnių. Nei žvyno, nei degos, susitiksim lygiai po savaitės.